Važiuoju prieš vėją. Atgal tikiuosi, kad reikės pavėjui, bus lengva važiuoti. Todėl ir nusprendžiau šiandien važiuoti prieš vėją, kad po to grįžti lengviau būtų. Iki Kolmaro 35 km, Neuf Brizach 9,5. O, tai beveik 10 km dar man važiuoti. Tai eilinis prancūzų miestelis, dviračių takelio nėra, važiuoju šaligatvį. Tulpė susodyta, narcizai. Balandžio pradžia. Iki Velykų dar 2 savaitės. Ir miestelį dar stiprus vėjas. Galvoju, miestelį nebus toks. Prapučia, kiaurai. Sakau, kad bažnytkaimės. Taip, navigacija rodo sukti po dešinį. Nusistačiau dviračių maršrutą. Ten irgi gero merija. Su vaikais važiuoja. Kai kurie būna namai labai panašus į vokiškus, bet kai kurie tai visiškai tokie prancūziški. Iš akmenų kaip ir sugrįstas namelis, netinkuotas. Taip įdomiai atrodo. Langinės mažesnės. Nu čia matyt, kad daugiau prancūziškas. Kai žemai labai langai, jeigu aš einu pro langą pažiūrėti, man reikėtų pasilenkti. Tai seni namai, gal žmonės mažesni buvo. Pamatyti net stogai, kokie žemi čerpės atsistojęs, ranką ištiestau. Aš čia paprasčiausiai paliestau. Aš važiuoju, net galvą liestau čerpės, tokie namai žemi. Bonjour. O čia tarp kitko dviračių takelis, visai gerai važiuoti, gerai pasirinkau, tiksliau gerai navigacija veda. Anksčiau važiuodavau keliu, šitą atkarpą dar pusėje atkarpos, o su navigacija veda tik dviračių taku, teisingai. Kiek daug burbuolio kukurūzų. Paukščiam čionais maisto begalės pribarstyta. Paukščiai ko gero sotų šiandien. O driežiukas šildosi. Bet vasaros pabaigoje jų nebūna. Jas surenka ko gero. Ar čia gyvuliam pašaras taip laikomas, ar ir žmonėm taipogi. Kukurūzai. Apdžiūvę visai tokie sausutėliai. Šiek tiek pasivaikščiau, važiuosim toliau, dar biškį pasivesiu dviratį. Prieš vėją labai sunku minta. Čia šiek tiek prie kukurūzų buvo užuovėje. Dar pro vieną bažnytkaimį važiuoju. Vėl dviračių takelis, bet kas įdomu, padaryta, pasisėdėt gali, pasiilsėti. Tokie suoliukai betoniniai. Viskas žydi, labai gražu. Žmonės viduj su trumpom rankojom, maikutėm dirba, kai vėjas neužpučia. Čia smagu važiuoti. Vėja užstoja, šie medžiai, tokia ramuma, tyla. O tai ausyse vis švilpė. Dabar jau tylu, ramu. Viskas žalia. Žalia, gražu. Čia įdomiai dviračių takelis nusukatai. Pro tunelį. Jo, esu čia važiavęs. Atsimenu.
Giliau Prancūzijai važiavau, lyg tai judėjau ir sekmadieniais. O šičia prie Vokietijos sienos Alzase irgi ramu. Į barą, restoraną tai užvažiuoju, matyt, kad mašinos stovi. O čia toks mielas kavinukė, restoranas ar kas. Ir pilna mašinų. Pilna pasisveikina. Sekmadienį atvažiuoju mašinos nusiplauti. Kas įdomiausia, Vokietijoje sekmadienį negali mašinų nusiplauti. Nors ir automatinė bus plovimo aikštelė, bet mašinų nenusiplausi. Neveikia paprasčiausiai. Štai atvažiavau 15 km nuo Fessenheimo iki Neuf-Breinzach. Miestas tvirtovė. Aplinkui tvirtovė, o vidury miestelis. Čia aplink miestą padaryta va tokia va. Štai atvažiavau Neuf-Breinzach tvirtovė. Tai čia priklauso Prancūzijai, netoli Vokietijos sieno, Prancūzijos Elzaso regionas. Šis miestelis yra 2000 gyventojų, apytiksliai kažkur tai. 2000 gyventojų ir jisai yra kaip miestas tvirtovėje. Tai yra UNESCO saugomos miestelis. Įdomus tuo, kad kaip jisai yra saugomas. Po to parodysiu planą. Tai aš va šiek tiek užlipęs aukščiau, va matyti, kad aplinkui yra tvirtovė ir visas miestelis yra taip. Tai viena kaip ir tvirtovės dalis, po to šiek tiek pereini į kitą. Antra dalis jis yra iš kelių tokių vat griovių padarytas perėjimo. Čia kaip parodysiu. Čia yra viena, po to gali pereiti, po to yra antras dar tokius kaip ratas apsaugos. Ir šitą miestelį gali vat aplink apeiti. Aš dabar esu ant vienos sienos. Čia matosi, net žmonės nueina. Aš esu ant tvirtovės viršaus. Čia kaip tvirtovė atrodo. Čia nuo tvirtovės viršaus, nuo sienos filmuoju. Aukščio bijau, kojo šiek tiek dreba. Gal nėra taip aukštai, bet kai aukščio bijau, tai tikrai nemalonu. Tokia tvirtovė. Ir šis visas miestelis, va tokia tvirtovė aptvertas. O čia kaip matosi, tai šiandien vienas praėjimas, o po to yra dar antra apsauginė siena. Jis statytas buvo 1690 metais, tai čia vienas inžinierius, nežinau, prancūzų ko gero. Jo paskutinis kaip ir kūrinys šio miesto apsauga, jis statydavo karinis objektas. Jis pastatė šitą, po 15-20 metų numirė. Vienas jo geriausias kaip ir kūrinys šito miestelio apsaugos, ar pačio miestelio, ar apsauginės sienos statinys. Kažkokie tai įėjimai ir gal šaudymo kokios angos. Ir aplink visą sieną, kaip sakoma, vidaus, iš miestelio pusės yra tokie įrenginiai, kažkokie tai pastatai. Dirselsiu, kas ten viduje yra. Nu, ten matyti, kad kažkokias tai patalpos kažkokios, gal kokius ginklus laikė, paskaitysiu, kas čia yra. Tai čia buvo laikomi ginklai, sviediniai. Buvo apsaugotos sienos 80 cm storio jau tais laikais. Ir šitose vietose buvo sandėliuojami visi ginklai. Ginklai, sviediniai, šaudymo. Čia net matyti, kaip išraizgyta apsauginės sienos tvoros. Visas miestelis. Čia iš tikrųjų važiuojant nuo pagrindinio kelio
važiuojant, daleiskim, iš Lietuvos važiuojant link Prancūzijos ar Ispanijos, tai pagrindinio kelio išsukimas, manau, kokie 10 kilometrų, ne per toliausiai. Bet užvažiuoti, sustoti, pasivaikščioti čia, tai tikrai įdomu. Tokią pauzę pasilsėti, kaip sakoma, tai tikrai vertėtų padaryti čionais. Dar tik pavasaris, dar nėra labai žalia, bet neblogai. Eisiu dabar į miestelį viduj pasivaikščioti, pasižiūrėti. 1600-1700, tai 300 metų daugiau. Ši tvirtovė miestas padarytas, pastatytas. Tai įdomu po prancūziškus miestelius, kaimelius pavaikščioti. Vil, tai Vilaš tai yra prancūziškai, žinau, kad kaimas. Vil tai gal miestelis. Netikras tuo. Nu, kad ne kaimas, tai tikrai. Ir ne bažnytkaimis, tai 2000 gyventojų šitą miestelį. Štai iš karto pastatai tokie pasitinka. Aišku, matyti, kad visai ne vokiško stiliaus. Net langinės atsidaro savotiškai. Čia ramiau, vėjas ne taip labai prapučia. Čia kuris konstruktorius, kuris Neubraisach miestelį įkūrė. Čia centre yra didelė stovėjimo aikštelė, tai iš tikrųjų užvažiuoti, man atrodo, jokių problemų nėra. Ar su kemperiu galima atvažiuoti? Net nežinojau, dar žinosiu. Juodos tulpės. Čia matyt kemperiai stovi ir atitverta, kur negalima stovėti. Bet pakankamai vietos yra stovėti mašinom. Tuo labiau šiandien sekmadienis, šeštadienis sekmadienis. Čia aš matau prancūzai stovi. Be jokių leidimų. Leidimų neišsiemi, nes turėtum langą uždėti. Ten vienas išėjimas yra iš šio miestelio, žandarmerija, policija. Viena policijos mašinai stovėjimo aikštelė palikta. Prancūzijoje namų ir Vokietijoje yra namų yra tokie piešiniai. Prancūzijai būna įdomu labai pasivaikščioti miestelis, kaimelis. Jie vis tik kažkaip kitaip savaip viską padaro ir papuošia. Pavyzdžiui, netgi prie įėjimo vartų. Tarka, šaukštai, rėtis, duršlekas, mes taip sakom. Įdomi. Vat jie savotiškai, jų kultūra labai įdomi tokia. Prie meno. Kažkas parašyta 50 eurų. Įeini, sumoki 50 eurų, išeini, grąžina gal tau. Nesupratau, neįsiu ten. Čia muziejus padarytas, muzėja Vauban. Tai šito inžinieriaus, architekto, kuris sukūrė šį miestelį. Ir jisai mirė apie 70 metų buvo. Einam į vidų. Dabar jau išeinu iš šios tvirtovės, iš šio miesto.
Čia aplinkui laivas padarytas kažkokias tai. Čia vartai, tvirtovė. Bet ir aplinkui ir apeini šitą miestelį. Bet galinga tvora sauginė. Čia šaudymo ko gero angos kažkokios tai. Nes iš kitos pusės ten muziejus yra, kur aš praėjau pro tą tunelį, ten buvo po kairį, po dešiniai nusukimai. O čia matyta, čia vienas, o čia ir toliau dar ten yra žardin, tai yra sodai kažkokie tai. Kai pasižiūrėsiu, kas ten toliau dar yra. Aha, įdomu. Gervė išgąsdino. O čia va antra apsauginė zona. Kai vasarą viskas sužaliuoja, čia būna papuošta ir visokiais sugalvoja ten meno kūriniais, piešiniais. Nes iš tikrųjų nuvažiuojant nuo greitkelio, čia jisai tarp Strasburgo ir Mühlhauso. Jo, nuvažiuojant nuo greitkelio, Breizach yra 2 kempingų vietos. Ir pačioj Prancūzijoje yra, Reino saloje, ir jos ganėtinai nebrangios. Tai iš tikrųjų pauzę padaryti, pertrauką, tai galima. Vokietijos pusėje Breizach, tai yra, aš neatsimenu, 6 eurai lyg tai stovėjimo parai kaina. Bet ten nėra nei elektros, tik tais vandenį įsipilt, juoda, bet elektros, manau, nėra. O Prancūzijos pusėje, tiksliau ten taip kaip saloj, yra nesenai pastatyta kempingų irgi vieta, jin šiek tiek brangesnė, neatsimenu kainos. Park for Night galima visada pasižiūrėti. Man atrodo, ten viskas yra. Tai nuo tenais iki čia atvažiuoti dviračiu 2-3 kilometrai, manyčiau, iki šitos vietos, iki šito miestelio. Vokietijos pusėje irgi tas miestelis Breizach, jei neklystu. Breizach am Rhein, gal tai vadinasi. Tai irgi yra ką pavaikščioti, yra pilis ant kalno. Ne tai, kad pilis ten, man atrodo, kaip bažnyčia ar tvirtovė, bet yra irgi ką veikti. Tai pusiaukeliai galima visada sustoti. Aš jau matyt, kaip aš ėjau ir kaip toliau einu. Po to parodysiu, kaip miestas, architektūra kokia jo yra išdėstyta. 8-kampė žvaigždė, man atrodo. Čia yra aplinkui miestą einu, panašiai. Čia matyta. Čia pirmoji juosta apsauginė, kaip sakoma, o šiandien šiek tiek toliau antra juosta. Irgi ten galima eiti. Bet šiandien būna skulptūros. Dabar pavasaris, matau, kad dar nepasiruošė, niekas nieko nedaro. Iš tikrųjų daug skulptūrų būna sudėta. Kiekvienais metais vis kažkas įvairiau, naujau. Tai įdomu čia pasivaikščioti. Ir šiandien tik tvora. Matyti šaudymo angos. Čia visokie, ko gero irgi saugojimo, kokie sandėliai gal buvę, sviedinių, ginklų. Jis apsiginklavęs, tai gerai buvo šitas miestas. O matyti šaudymo angos čia nueis. Nori sieną šitą įveikti. Iš kitos pusės vėl tave šaudo. Ir ant šios tvoros užlipti irgi yra ką veikti, o iš kitos pusės lengvas priėjimas iš miesto pusės. Miesto gyventojai galėjo gintis, jiems buvo patogu gintis. Pieštukas koks galingas. Čia įėjimas į miestą, įvažiavimas automobiliais. Karvė padaryta, čia anksčiau būdavo liūtas. Reiškia, kiekvienais metais keičia. Būna
Praeitais metais buvo liūtas, dabar karvė. Čia miesto, va tas centrinė aikštė, kur mes buvom nuėję į vidurį. Puodelių medis ir vien puodelių prikabyta. Klausimas, ar pas mus jų nenukabintų kas nors. Ir gan padorus puodeliai. Puodelių medis. Faina. O yra ir va taip prikabinėta. Prancūziškai parašyta. Paskaityti, gal ir paskaitysiu, bet nesuprasiu visai nieko. Tai ir nekomentuoju. O, katukas atbėga. O, va, kur draugas. Va, kur draugas, neturiu aš tau ką duot. Koks meilus. Nu. Maniškės nėra, tai tokius katinus meilius, tai... O, kaip čia. Koks kiemelis. O, čia kokis gražus katinas irgi. Ten tai ko gero katė buvo. Manęs vis klausdavo, kodėl Prancūzijai važiuoja taip, iš tikrųjų. Miestelis, kaimelis, nieko ypatinga, sunku pasakyti. Užkampiais eini, kažką visada įdomaus pamatai. Tai jų kultūra, jų menas, jie tikrai prie meno. Kažkas labai įdomaus sugalvoja, ar netikėtai sutinki ant durų kažkokį piešinį, ar... Nu, tikrai. Ir namai tie senoviniai tokie. Tai ne tiek įdomu būna naujovė, ten tie naujoviški namai, stikliniai namai. O kiek senovė. Kad ir sudužę stiklai. Čia vėl matyti. Labai dažnai buvo tie sandėliai padaryti saugojimo. Aha, čia parašyta, kad atstatoma rekonstrukcijos. 24 metais pradėta. Kazernė. A, čia kareivinės buvusios. Čia tokios kareivinės buvusios. Jos dabar restauruojamos. Praeitais metais pradėjo tik tais restauruoti. Nu, šiek tiek užeisiu, pasižiūrėsiu, kas čia yra. Jo, čia privatai. Ne, nu jau privatai tikrai neisiu. Kyla aukščiau pasižiūrėsiu. Čia tikras pavasaris. Sušilau. Čia reiškia, į miestą daugiau yra įvažiavimų. Čia iš miesto išėjimas. Čia 3,5 tonos. Jeigu kas sugalvosiu važiuoti su kemperiu, tai įvažiavimas 3,5 tonos, o aukštis... O toks aukštis, 3,10 m. Jei patinka mano video, paspauskit patinka. O jeigu daugiau norit video žiūrėti, spauskit užsiprenumeruoti, tada nepraleisit mano video. Aš tada turėsiu supratimą, ką daugiau filmuoti. Ar gamtą, ar miestus, galbūt virtovės. Pagal jūsų paspaudimus aš galėsiu orientuotis. Motyvuoja tai daryti. Nes visgi atvažiuoja dviratuku paminti, pavaikščioti yra ką veikti. Nu ir pačiam malonu, aišku. Tai daugmaž orientuosiuosi į ką daugiau akcentuoti.
Čia irgi praėjimai. O einu pasižiūrėsiu, kas tam viduje yra visgi. Ar čia praeis ar nepraeis. Pirmiausia, reikia žiūrėti, ar čia minų nėra. Gal ir praeitai ten kažkur tai. Grįžtu atgal. Ant minos atsistos ir baigsis mano kaifas pasivaikščiojimas. Nu, jis nesibaigs, bet nebus toks fainas, koks iki šiol buvo. Čia tokiais tuneliais gali landžiuoti, kiek tu nori. Čia jų pilna. Kokia įspūdinga bežionė. Reikėtų čianais vasarą. Tai čia ko gero tikrai būtų ką pasižiūrėti. Dabar nusišėrė. Kiek darbo įdėta, kiek tvorų pristatyta. Aplinkui visą miestą tokia tvora, jinai nelygio, tokiais kampais, šaudymo angom, iš kitos pusės sandėliavimo. Ir šitoj pusėje lygiai tas pats. Ir dar už jos yra tenais viena apsauginė zona su savo statiniais. Čia iš tikrųjų galima eiti ir viršum visą tai žiūrėti. Tai tu matai vienoj pusėje miestą, kitoj pusėje šitą apsauginę zoną, griovį, tranšėją, nežinau kaip pavadinti. Breisach Freiburg. Netoli nuo Freiburgo, traukinukas šitas nuveža ir iki Freiburgo. Čia vėl kažkokie tai įėjimai. A čia matas kiaurai perėjimas. Perėjusiu kiaurai pažiūrėsiu. 1856 metai. Einam, pasižiūrėsim. Štai išeinu į antrą tą zoną. Irgi statiniai, irgi tvoros. Žmonės žiūri, iš kur aš išlendu. Išlendu ten, kur ne visi landžioja. Irgi eilinės šaudymo angos, bet jos tokios galingos, neugi čia tokia siena storumova. Prieisiu visgi parodysiu, aš pats net nemačiau. Ten kažkur skaičiau, kad sandėliai, kur saugomi, tai 80 cm storio. O čia tai galinga. Nu, čia pasakytau kokį 3 metrai storio. Ko gero apėjau pusę. Aš išėjau praktiškai kiaurai perėjau miestelį ir po to išėjau į šitą apsauginę zoną ir pusę tos zonos apėjau. Čia galima buvo, aišku, iš vienos pusės viską apėti aplinkui, bet dar man grįžti reikia su dviračiu. Čia iš gėlių sudėta kaip miestas atrodo. Tai va, matyti netgi vidinė ir antrinė apsaugos zona. Čia pavaizduotas miestas. Prancūzai. Kuo garsiau reikia, tuo krūčiau. Čia Prancūzijoje būtent tas. Vokietijoje nelabai.
Jau nusistačiau, kad grįžt atgal 15 km. Tačiau nuvažiavau 15, dar 15, 30. Normaliai. Išvažiuoju iš miestelio. Obeliskas čia po dešiniai. Čia ta antra zona saugos. Irgi įdomu, čia visą dieną reikia turėti, kad pasivaikščios. Čia prie pat nusuku vėl, dar tiesiai nevažiuoju. Buvo nuoroda, kad kempingas kažkokius tai. Užvažiuosiu, pasižiūrėsiu, kas čia per kempingas. Ar kempingas, ar kemperių tik stovėjimo vieta. Netoli nusukė, 10 km ko gero. Toks kempingas, įvažiavimas, šlagbaumas. Elektra irgi parašyta yra. O iš tikrųjų galima ir centre, miestelį įvažiavai. Jeigu tik pavaikščiot po miestą, elektra nereikalinga. Galima viduj, miestelį įvažiavai. Didelė stovėjimo vieta. Bet aukštis ribotas. Ne aukštesni nei 3 metrai, ten 10 ir 3,5 tonos. O iš kitos pusės va tik tais, kad 3,5 tonos nesunkesni, o aukščio ribų nėra. Tai iš visų pusių 3,5 tonos per tiltus sunkesnių neįleidžia. Grįždinėjau atgal. Vėjas į nugarą pučia su vėjeliu. Geras. Į priekį važiuodamas gerokai vargau. Dabar vėjas į nugarą pučia, važiuoju, kokiu čia 25 km, atrodo vėjo visai nėra, kadangi jis pučia į nugarą. Vietom dar mane labiau net stumė. Tai reiškia, didesnis vėjas nei aš važiuoju. Aš čia važiavau su dviračiu, sakau, po 10. Bet jau toks vėjas, kad iš čia sustraukė visi. Taip. Kaip jie gražiai tos namus savo išdažo tokiom tuškiom spalvom. Čia šviesoforas jisai. Privažiuosi iškart žalias pasidarys, labai įdomu. Žiūrėk, iškart žalias važiuoju. Taip įdomiai. Ten stovi, kaip banguoja, kaip jūroj. Na. Čia Vokietija, Prancūzija. Vokietija. Dabar jau Vokietija gi rašė. Bet šitą vėjuota labai stipriai, matau žmonės tiesiog... Tai va šitas Vareinas, jisai skiria Vokietiją ir Prancūziją. Vėjuoti, kiekvienas savo kanalą pasidaręs. Aš čia po kairiai irgi Pilaitė įdomi. Kažkas, matau, deginasi. Bet dabar jau Vokietija. Va. Ne, tai jau ten buvo rašė, kad jau... Reinas skiria Vokietiją, Prancūziją. Išvažiuokite iš Žiedo antru išvažiavimu. Gražus Freiburgas, jisai senas. Tarpeklyje čia namai sustatyta. Vėjo, ko gero, nebūna čionais, retsykiais tik tais. Čia jau tamsiau, čia tos saulės, ko gero, nedažnai būna tarpeklyje. Kur tas stirna? Ten kryžiukas matau? Na, kažkaip vieno krašto kryžiukas. Kitoj pusėje būdavo tokia stirnos figūra, tipo, nes vadinasi stirnos šuolis, išvertus ir kažkaip, va, stirnukė matau šią viršui, su ragais, tam viršui buvo, matėsi, bet tai tokia maža ta skulptūra ir akmenį ir va po dešiniai matyti vat, kelias, kuriomis vėl važiuosiu. Čia 10 parodo greitis. Jau labai tas posūkis toks.
važiuosi sąmoningai to tilto galingo. O jo, ką, didelis vėjas. Šoninės dar. Palėtinsiu šiek tiek. Kaip gražus tas vėjas. Bet taip biškinė jau tada užsatiltų važiuoti. Tikrai jau tu virš medžių viršūnių, kalno viršui ir matai viską apačioj. O, 40 metrų aukščio. 40 metrų aukščio, 800 metrų ilgio. No. 60, 40. Remontuojama tai viena linija. Ai, nu jo. Tunelį dėl to sumažintas greitis. Nors čia dvi juostos. Ai, nu, dvi juostos ir